Norėčiau pradėti nuo labai išskirtinai svarbių dalykų. Visų pirma, praėjusi spaudos konferencija ir ši buvo skirta artėjančių 29-ųjų Černobylio įvykių metinių paminėjimai. Tačiau, turint omenyje tai, kad Fukušimos atominės elektrinės avarija iki šiol yra nelikviduota, ir aš jums pateiksiu vienintelius, kuriuos radau viešoje erdvėje skaičius, tai yra Japonijos vyriausybės paskaičiuota žala praėjus metam po atlyginimo, po avarijos įvykimo, tai yra 75 milijardai JAV dolerių. Avarija nelikviduojama, vanduo į aktyvėją zoną pilamas visų keturių reaktorių, jis teka toliau ir į gruntinius vandenis, ir į vandenyną. Vyriausybė prisijėmė visus šitos kampanijos eksploatavusios Fukušimos atominę elektrinę įsipareigojimus. Dėl to nenustabu, kad Japonijos valstybės skola yra daugiau kaip 230% lyginant su jos BVP. Todėl kalbėti norėčiau priminti paskutinį Martino Nagevičiaus atsinaujančių išteklių asociacijos pirmininko ir energetikos eksperto žodžius, kuriais jis baigė praeitą spaudos konferenciją. Po 4-5 metų bet koks sveiko proto žmogus Lietuvoje užmirš atominę energetiką. Kodėl aš taip sakau? Ne tik tai dėl skaičių. Buvo pristatyta Europos komisijos studija, pagal kurią Lietuva pripažinta pačia perspektyviausia Europos Sąjungos šalimi dėl atsinaujančių išteklių naudojimo tiek šilumos, tiek elektros gamybai. Ir prognozuojama, kad Lietuva iš atsinaujančių išteklių gamins 300% savo poreikių elektros energijos. Žodžiu, gyvenimas daro savo, o valdžia su savo projektais toliau liuliuoja mus, kaip Independence, taip ir Visagino atominės elektrinės. Tai yra projektas dėl projekto, bet ne dėl Lietuvos ir jų žmonių. Dar noriu atkreipti dėmesį į tai, kad tie, kurie samprotauja apie atominės energetikos saugumą, turėtų suprasti labai paprastą dalyką. Dar 72 metais Lietuvos energetikai pasirašė konkrečias išvadas, kategoriškai nepritariančias Ignalinos atominės elektrinės statybai šioje vietoje, kur ir Visagino atominė elektrinė. Parašus derinimo sudėliojo TSRS geologijos ministerija. Ir vaikui yra aišku, kad per 50 metų geologinės struktūros nepasikeitė. Jeigu kažkas bent kiek samprotauja apie avarijų pasekmes, tai statistika yra tokia. Visame pasaulyje buvo pristatyta 500 reaktorių, atominės energetikos reaktorių, ir šešių iš jų, tai yra 3 mylių salos JAV, Černobylis Ukrainoje ir 4 reaktoriai Fukušimoje, aktyvioji zona visiškai išsilydė. Tai yra pačios katastrofiškiausios avarijos, o šiaip tų avarijų skaičiuojama iki 200. Todėl norime priminti, kad 2012 metų spalio 14 dienos Lietuvos referendumas pasakė ne bet kokiai naujai atominiai elektriniai Lietuvoje. Norėdamas atkreipti dėmesį į tą demagogiją, kurią naudoja oponentai, kurios rečiau be išgirstame, pasakysiu, kad Lietuvos konstitucija nenumato ne vieno referendumo, kurio valia neturėtų būti įgyvendinta. Tik referendumo įstatymas skirsto į privalomąjį referendumą ir patariamąjį konsultacinį. Noriu atkreipti dėmesį, kad privalomas jis yra valdžiai. Referendumo įstatymas skelbia, kada
valdžia privalo skelbti referendumą. Ir tokiu atveju automatiškai referendumo rezultatai per keletą dienų tiesiog turi būti Seimo įgyvendinti, pakeisti įstatymai ir konstituciją. O patariamieji konsultaciniai yra tokie, kai Seimas nusprendžia, kad tautos valia yra būtina, jeigu daryti vieną ar kitą sprendimą. Tokiu būdu 12 metų Liepos 16 dienos nutarimu Seimas pasakė, kreipėsi į tautą, paskelbė referendumą, ar statyti naują atominę elektrinę Lietuvoje. Ir atsakymas buvo didžiulė balsų persvara ne. Dar 12 metų spalio 29 kreipiausi į Seimą dėl įgyvendinimo ir yra įregistruoti dar 12 metais, o pakartotinai ir šio Seimo narių yra įregistruoti 10 įstatymų pakeitimų. Tai yra, turi būti pripažintas netekęs galios atominės elektrinės įstatymas ir 9 dar kiti susiję su tuo. Beveik metus laiko Seimas vargo ir galvojo, ką atsakyti, ir atsakė prabėgus metam ir pasakė du dalykus. Visų pirma, įjungė, atsiprašau už nelietuvišką žodį, demagogiją ir pasakė, kad kadangi sprendimas nepriimtas, tauta referendume atmetė Seimo prašymą pritarti statybai, tai maždaug ir nereikia įgyvendinti. Noriu pasakyti paprastą elementarią logiką. Seimas nutarė 12 metų Liepą, kad reikalingas pritarimas, jeigu norima statyti. Pritarimo negauta. Tai kam neaišku. Tik tai tiem, kurie nenori, kad būtų aišku. Ir todėl galų gale praėjus metam laiko Seimas pavedė vyriausybei sukurti, paskaitysiu tikslų pavadinimą, ir pateikti Seimui ekonomiškai optimalią ir vartotojams palankę apsirūpinimo elektros energiją strategiją. Šitos strategijos iki šiol nėra. Ir mes matome priešingą veiksmą, vis leidžiamus pinigus dėl Visagino atominės elektrinės projekto. Ir mes matome ne tik tai priešingą veiksmą, vis bandymus pritraukti tai Lenkiją, tai Latviją, tai Estiją ir visų jų atsisakymus. Tie žmonės, kurie sprendžia tuose valstybėse, turi sveiko proto. Cituoju Martino Nagevičiaus labai teisingus žodžius. Dėl šių priežasčių šiuo metu jau yra pasirašytas signatarų Zigmo Vaišvilos, Viliaus Baldišio, Eimanto Grakausko, Seimo narių Lino Balsio ir Audriaus Nako kreipimasis į Seimo pirmininkę, kuri turi teisę skubos tvarką įtraukti klausimus į darbotvarkę, įgyvendinti referendumo sprendimą ir įpareigoti vyriausybę pateikti numatytą strategiją, kaip visus tuos dalykus reikia rikiuoti. Tikimės, kad prisijungs ir daugiau Seimo narių prie šito kreipimuose, nes šis Seimas dar nebandė šito referendumo rezultato įgyvendinti. Kaip jau kartojosi, tačiau gyvenimas rodo, kad alternatyvi energetika jau ima viršų Lietuvoje. Tai patvirtino ne tik tai Lietuvos žmonės ir specialistai, kuriuos valdžia ignoruoja, bet ir Europos komisijos tyrimas. Todėl perduodu žodį Seimo nariui Audriui Nakui. Nedaug čia galima pridėti. Mano požiūriu, situacija yra labai paprasta. Valdžia suorganizavo referendumą ir paklausė tautos, ar jinai nori naujos atominės elektrinės. Tauta atsakė, kad jos nenori. Dalyvavusių beveik 63% nepritarė, 34% pritarė. Teliko įgyvendinti referendumo sprendimą. Seimas pavedė vyriausybei tą padaryti, iki šiol tas nepadaryta. Tačiau valdžia
iki šiol kalba apie naujos atominės statybą. Kalbėti, žinoma, galima, bet pirmiausia, reikia padaryti tuos teisinius dalykus, kurie ir privalo būti padaryti. Seimas yra ta vieta, kuri turi būti pavyzdys iš viso visoms Lietuvos institucijoms, kaip laikomasi įstatymų ir kitokių teisės aktų ir panašiai. Todėl visą, ką čia pasakė Zigmas, kaip pasikartosiu, nėra ką pridurti. Pirmiausia, reikia įvykdyti referendumo sprendimą ir tą klausimą baigti. O toliau valdžia turi visas galimybes ir teisės iš naujo agituoti už naujos atominės elektrinės statybas, įtikinėti gyventojus, kad tokio dalyko reikia, ir rengti naują referendumą, kuriame galbūt žmonės pritartų naujos atominės elektrinės statybom. Kitu atveju, tokios kalbos visos, kurios vyksta dabar, jos yra tiesiog tuščios. Tauta pasakė ne. Tuo viskas pasakyta. Todėl šiandien turbūt padarysiu nedidelį pareiškimą Seime ir priminsiu apie šią situaciją, galbūt jinai netyčia pasimiršo dėl begalės daugybės darbų, nes būtent tų 2012 metų spalio 14 dienos referendumo rezultatus reikia įteisinti. Tiek. Aš dar norėčiau pridurti, kad pagal paskutinėje viešai skelbtą nuomonę ir Respublikos prezidentė yra pasakiusi, jeigu sugalvos Lietuvos vyriausybė statyti naują atominę elektrinę, reikės naujo referendumo. Tai žinant, kaip klusniai vykdo prezidentės valios Seimas ir vyriausybė visais klausimais, noriu priminti ir tą aplinkybę. Tačiau noriu priminti ir kitą aplinkybę. 2014 metų, kovo 29 dieną, po jau įvykių Kryme, prezidentė sukvietė 7 parlamentinės partijas į prezidento rūmus ir jiem buvo padėta susitarimas, kurį visos juos pasirašė. Susitarimas formaliais buvo, jo tikslas buvo didinti išlaidas gynybai iki 2% nuo BVP. Tačiau kažkodėl prezidentės paruoštame susitarimo projekte, kurį klusniai pasirašė visos partijos, buvo įrašyta ir nuostata, kad reikia įgyvendinti Visagino atominės elektrinės projektą. Jeigu jau kalbame apie saugumą, tai aš priminsiu dar vieną Europos komisijos nuomonę 12 metų birželio mėnesio studiją, kurioje Europos komisija pasakė du dalykus. Pirma, nėra aiški kaina, tada buvo minima tiesioginių išlaidų 5 milijardai eurų. Antra, Lietuva yra neišsprendusi radioaktyvių atliekų saugojimo klausimų, be ko net ir formaliai negalima statyti. Na ir trečias dalykas, tai jeigu jau kalbam apie karo grėsmes, tai geresnio taikinio kaip atominė elektrinė ir radioaktyvių atliekų amžinos saugyklos, kurių pusė milijono metų mūsų palikuonim reikės gamintis, tai ir nereikia. Todėl grįžtant prie sveiko proto ir prie tautos valios pareikštos įgyvendinimo, labai kviečiu Seimą tai padaryti kuo skubiau. Ir tada galvoti apie tautos ir valdžios vienybę ir šių dienų iššūkių laikotarpio. Nebent palinkėti sėkmės Audriui pristatant pareiškimą šiandien Seime ir kuo daugiau Seimo narių prisijungti prie šios iniciatyvos. O Seimo pirmininkė, gerbiama Loreta Graužinienė, kviečiu pasinaudoti savo
teisėmis inicijuoti šio klausimo svarstymą skubos tvarka. Projektai registruoti dar 12 metais, Linas Balsys registravo juos dar kartą, tapęs naujų Seimo narių 13 metais. Taip kad visi formalumai paruošti, padaryti aiškus, o gyvenimas lenkia visus pseudo projekto statytojus, kurie dėja mūsų valdžioje turi per daug didelę įtaką. Ačiū. Jeigu būtų klausimų. Kipras Valentinavičius, klausimas gerbiamam Seimo nariui Audriui Nakui. Kokia buvo Seimo narių reakcija jūsų išreikšta užuojauta dėl Ukrainoje nužudytų žurnalistų ir politikų? Ar Seime atsirado jums pritariančių? Taip pat kokia Lietuvos visuomenės reakcija? Ar žinote, kokias pagerbimui vykusias eisenas, tas pats kaip buvo panašiai su Nemcovo žudynėm Rusijoje, bet visuomenės reakcija, kokia buvo dėl šitų bauginančių žudynių Ukrainoje? Kaip ir kodėl į šios įvykius reagavo ne tik Lietuvos žiniasklaida, bet ir aplamai pasaulyje, kokia buvo reakcija žiniasklaidos. Ir tuo pačiu man kyla asociacijos su tais laikais, kai Amerikoje buvo mokami pinigai už indėnų skalpus. Tik toks dabar klausimas, tik kas dabar ką kolonizuoja? Dėkui. Į pirmą klausimą atsakant, tai nežinau oficialios reakcijos, keli Seimo nariai buvo prieję, tyliai palaikę. Kaip supratau, patys pasakė, nelabai turi galimybių garsiai apie tai kalbėti. Tai tiek to klausimų žinau. O dėl reakcijos viešoje erdvėje, tai bent aš nežinau jokios reakcijos Lietuvoje. Na, interneto portaluose kai kas reagavo, vienas kitas žurnalistas, viena kita publikacija, bet kad būtų kažkokios akcijos ar koks nors piketas, kaip panašiais analogiškais atvejais, tai man neturiu tokios informacijos, nežinau, turbūt nieko ir nebuvo. Tiesiog įvyko ir nieks per didelio dėmesio nekreipė į tai. Aš dar norėčiau, grįždamas prie mūsų spaudos konferencijos temos, pristatyti dviem sakiniais. Visi labai žinome ir gerėmės NATO. Po NATO skėčių Lietuvoje yra kurtas energetinio saugumo tyrimų centras. Visi žinom, kaip čia kovoja ir prezidentė, ir kiti už mūsų energetinę nepriklausomybę. Tačiau šių metų kovo 26 dieną Lietuvos mokslo akademijoje šis centras pristatė 2013-2014 metų savo veiklos ataskaitą apie Lietuvos energetinį saugumą. Ir labai įdomi detalė. Buvęs kainų ir konkurencijos kainų reguliavimo komisijos pirmininkas Jankauskas paklausė, gerbėmėjai, ar jūs skaičiuojate ekonomiką? Aš pantrinau, tai kiek vienam žmogui reikia mokėti už tos išteklius. Ir panašiai, jie prisipažino, kad jų skaičiavimuose, jų vertinimuose šitas faktorius neegzistuoja. Tai ir parodo, ar sveikas protas valdo mūsų valstybę, ar emocijos, ar dar Dievas žino kas. Leidžiami pinigai, kuriamos strategijos, projektai, independence, dujų poreikis mažėja katastrofiškai šito projekto užsakovam ir vykdytojam, jų pykčiui, tas pats su elektros energija. Ekonomika, finansai neskaičiuojami nei vartotojai, kiek tai kainuos, nei valstybei, nieko. Tokio neatsakingumo reikia paieškoti, matyti. Ir tai vėl ne mano nuomonė, ne Seimo nario Audriaus Nako nuomonė. Tai yra specialistų nuomonė. Ačiū, tikimės sveiko proto Seime. Klausimas gerbiamam nepriklausomybės akto signatarui Zigmui Vaišvilai.
Kariuomenės vadovybė rengia pratybas mobilizuoti 1000 rezervistų, kurie jau yra tarnavę nepriklausomoje Lietuvoje. Mat, Ukrainoje bręsta nauji, platesnio masto kariniai veiksmai. Gal turite kokių duomenų, kas ten Ukrainoje bręsta? Neteko girdėti. Tai turėtų, jeigu jau taip skelbia valdžios mūsų institucijos, jos ir turi paskelbti, kas ten bręsta ir kas ten grėsia. Bet į šitą paskelbtą, jeigu teisingai vakar žiniasklaida atspindėjo žinę, tai suprantu, kad ir rezervistai bus kviečiami 3 valandom. Tai patikrinti, ar jie vykdo, aš manau, tai yra pasitikrinimas, ar jie vykdys šaukimus, nustatyti juos, patikrinti jų duomenis ir sveikatos būklę. Nu, 3 valandom sveikatos būklę patikrinti ir duomenis mažokai laiko. Jeigu žmonės gaiš visą dieną, tai bent 1 diena. Žodžiu, tai yra parodija, o ne rimtas darbas. Atsimena tai, kaip kūrėme kariuomenę 90-92 metais, kaip kiekvieną žingsnį pamatuotai svėrėme, diskutavome. Tai aišku, po 25 metų atsibudus, kad kariuomenė gal reikalinga, tie, kurie tuo metu visi liberalai, komunistai ir kiti panašus, kurie trukdė kariuomenės kūrimui. Ne ta žodis, kaip trukdė. Ir mūsų kvailiais vadino, po 25 metų pasikeitė spektaklio vaidmenys ir dabar jie vaidina, kad kuria kariuomenė. Na, sėkmės, tik tai sveiko proto belieka palinkėti. Dar vienas klausimas būtų, toks pareiškimas, kuris net ir mane nustebino, tai buvo, ir jūs norėčiau paklausyti, kaip reaguotumėte Europos parlamento deputato ir kandidato į Lenkijos prezidentus Janašo Korvin-Mik pareiškimą, kad snaiperiai šaudė į įvykius Maidane, per įvykius Maidane 2014 metų vasarį, buvo paruošti Lenkijoje, būtent snaiperiai buvo paruošti Lenkijoje, toks yra pareiškimas. Jeigu žmogus sako, gal žino atsakingas, aš nežinau, kas ruošia, aš tik žinau tą faktą, kad nematom Ukrainos teisės saugos tyrimo rezultatų. Tą dėje ir tik galim komentuoti. Supratau, ir paskutinis klausimas, gaila, kad nėra signataro Eigirdo Grankausko. Norėjau paklausti ir sukonkretinti, vis dėlto, dėl ko buvo nubaustas 500 litų bauda signataras Egidijus Klumbys. Norėjau perduoti signatarą Eimantą Garkauską atsiprašymą dėl šeimos aplinkybių negalėjusio dalyvauti. Egidijus Klumbys buvo nubaustas už akcijos organizavimą Lito laidotuvės Kaune. Už tai, kad nebuvo pranešta policijai. Tokia formuluotė, aš kalbėjau su Egidijum vakar ar už vakar. Tai dėkui. Ten buvo pagarbos akcija, būtent mūsų prarastai valiutai. Ir aš nežinau, kodėl niekas nereagavo į pasišaipimą akciją, kuri vyko Vilniuje tuo pačiu įvardymą kaip Lito laidotuvės. Aš priminsiu mūsų signatarų kreipimąsi į valdžią dėl išstojimo iš eurozonos. Ir manau, artimiausiu metu mes apie tai kalbėsime, nes jau pradėjome gauti atsakymus, teisingiau atsisakymus. Ne atsisakymus, o neveikimo. Šiuo klausimu. Tai apie tai tada gal pakalbėsim kitoje spaudos konferencijoje. Ačiū, Seimo narys turi vykdyti savo pareigą, dalyvauti plenarinėme posėdėje. Dėkui.